Sveiki, draugai. Turime automobilį pardavimui. Bet visų pirma, pradėkime nuo to. Jeigu ieškote automobilio, kurį norėtumėt pirkti, bet sunkiai sekasi, tai turėkite omenyje, jog šitais klausimais mes jums galime padėti, suteikti pagalbą. Jeigu turite tiesiog išsirinkę automobilį patikrai, taip pat galite kreiptis į mus, mes jį patikrinsime ir duosime jums žinoti visą reikalingą informaciją, ar tą automobilį verta pirkti, ar vis dėlto reiktų pasieškoti kito varianto. Nu, jeigu turite automobilį, kuris tapo nebereikalingas, norėtumėte jį parduoti, bet ar tai neturite laiko, ar tai kažkokios kitos priežastys yra, dėl ko jūs negalite užsiimti automobilio pardavimu, taip pat galite kreiptis į mus, mes jį parduosime už jūs. autopatikros.lt. Na, o dabar einam prie parduodamo automobilio. Tai yra Fiat 500 2014 metų 1,2 litro benzininiu varikliu. Automobilis pravažiavęs 33 tūkstančius, o buvo pirktas naujas Lietuvoje ir naudotas realiai tik tais miesto vežimu vežiuoti anūkus į darželį atgal ir prie to pačio užsukti į parduotuvę. Per vasarą praktiškai automobilis buvo nenaudojamas, todėl vis dar yra su žieminėmis padangomis, kurios, pasižiūrėkite, tikrai mėsos turi daug. Taip pat šitam automobiliui yra ir vasarinės padangos, kurias mūsų klientė, perkančiam šitą automobilį, jas pridės tiesiog dovanų. Kadangi automobilis buvo eksploatuojamas mieste, tai natūralu, kad pristumus arčiau tų vadinamų, kaip sakant, bordiūrų, truputėlį yra nudilę ratlankiai. Tai juos, mano nuomonė, jeigu taip dėl savęs, tiesiog reiktų pasiruošti ir persidažyti. Smulkus įbrėžimas čia, nagas nekliūna, todėl tikrai prisipoliruos. Kadangi greičiausiai automobilį pirks mergina arba moteris, tai kas be ko, po pirkinių aktualu, kas darosi bagažinėje. O bagažinėje vietos tikrai, manau, pirkiniams užteks. Visas komplektėlis taip pat, viskas gražiai ir tvarkingai. Gražiausia dalis šitame automobilyje man, tai yra jo vidus. Nusidėvėjimas tai ypač labai minimalus. Pasižiūrėkite. Sėdynios gražios, nei plyšė, nei dakas nors. Nes, kaip ir minėjau, tik 33 tūkstančiai rida. Vieno savininko visą šį laikotarpį. Mechaninė pavarų dėžė. City režimas, start-stop sistema, multifunkcinis vairas. Dar trumpai paaiškinsiu, kas nesate turėję Fiat ir nežinote, kas tai yra City režimas. Paspaudus šitą mygtuką, vairas palieka tiesiog itin lengvas ir labai patogu ir malonu vairuoti, parkuotis. Žodžiu, tikrai labai geras dalykas, ypač merginom. Kaip matote, beveik 34 tūkstančiai rida. Pabandykime užvesti automobilį. Be jokių problemų. Variklio darbo praktiškai net negirdėt. Gale taip pat, viskas gražu ir tvarkinga. Panoraminis stogas ale. Štai. Kas prie romantikos, tai drąsiai galėsite į žvaigždę žiūrėti. Automobilį šiandien pasiėmėm iš serviso. Ir, kaip ir sakiau, jam padarėm štai ką. Gale išsardėm būgnus, tai viskas tvarkoje, nieko nereikėjo keisti, atgal surinkome, o priekyje pakeitėme
amortizatoriaus atraminis guolis 2 vienetai. Štai kainos. Stabdžių diskas Bosch 2 vienetai. Stabdžių kaladėlės 1 vienetas, nes 1 komplektas. Nu ir daugiau čia atraminio guolio keitimas, kaladėlių keitimas, papildomos darbo sąnaudos. Žodžiu, esmė tokia, kad viską, ką reikėjo, davedėm iki galo, kad automobilis būtų tvarkingas ir to pasekoje mes išleidome 250 pinigėlių. Bičiuliai, ką domina šitas automobilis, tai galiu pasakyti, kad tikrai geras daiktas. Neturėjęs eismo įvykių, vieną kartą buvo minimaliai prabraukta arka stovėjimo aikšteliai, kol moteris tiesiog buvo maksimui ir apsipirkinėjo. Tai yra sutvarkyta, viskas tvarkoj. Jokių rimtų avarijų, kad airbagai iššautų ar dar kažkokias nesąmonės, nėra šitam automobiliui buvę. Dabar turbūt visiems įdomiausias aspektas greičiausiai, tai kiek šito automobilio kaina. Šito automobilio kaina bus 7500 eurų. Su tikrai rimtu pirkėju, kuris domėsis šito automobiliu, kalbėjome su savininke, tai nusprendėm, jog truputėlį kainą galėsim pasiderinti. Bet tikrai ne pusę tūkstančio ir ne tūkstančiais. Taip kad kaina 7,5 tūkstančio šiai dienai. Na ir ką, lauksiu susidomėjusiu šiuo automobiliu. Daiktas tikrai vertas dėmesio, atvažiuosite į vietą, pravažiuosite, pasivažinėsite ir viską pamatysite patys. Kaip visada, laukiu jūsų skambučių, mano visus kontaktinius duomenis. Matysite čia man virš galvos. Na ir ką, geros jums ir gražios likusios dienos bei ateinančio savaitgalio, bičiuliai. Iki sekančio.